Šiandien man suėjo 17 metų. Tačiau per visus šitos 17 savo gyvenimo metų nesu nuveikęs nieko gero. Nesu užkalbinęs merginos, nesu nei bučkio iš jos gavęs. Tai va, reikia kažką keisti. Tai pasidariau tokį sąrašiuką, kad iki 18 gimtadienio visus šitos punktus įvykdyčiau. Pasakyti Laurai, kad ji gražiai atrodo. Prajuokinti Laurą. Pakviesti Laurai į pasimatymą. Tai mano jau sena svajonė. Martina, ek valgyt! Ne. Pirmas blynas prisvilo, kaip ir tikėjausi. Antram punktui prajuokinti Laurą. Pasiruošiu geriau. Pamatysit. Žinai anekdotą. Klausykis. Kaip vakar miegojai, kaip kūdikis, kaip suprast. Nu taip ir suprast, visą naktį kas valandą kėliaus, rėkiau, šikau, vėmiau, myžau, viską dariau. Geras, ane? Ko jūs čia žvengiat? Kažkoks šlikštus vaikinas, kaip ir jo anekdotai. Manau, jį tiesiog nesupranta mano užuominų. Nepavyko ir antras punktas. Liko paskutinis trečias. Tad dabar reiks čiupti jauti tiesiai už ragų. Pas mane. Žinok, Akropolis, tik įsmakulis susipažinau. Jo. Laura. Vėlgi čia jis. Aha. Iš visų gyvūnų obelis gražiausia, iš visų paukštelių karvė man mieliausia, iš visų daržovių lašiniai skaniausi, iš visų merginų tu esi geriausia. Laura, ar norėtum eiti su manimi į pasimatymą? Tu žinai ką, tu gali nuo manęs atstoti. Aš ne tokia kaip tu. Einam. Laura, palauk. Mokiniai, pristatau jums naują klasės draugę, Kamilę Petruškevičiūtę. Maloniai priimkite savo ratą. Na, bet vis tik nėra to blogo, kas neišeitų į gerą.